Labą dieną. Vlogas, nors žadėjau, kad bus video apie pabaigtukus, bet vakar atsirado kitų reikalų, o šiandien turėjau dar kitų reikalų. Žodžiu, važiuojam tokiu juokingu biškį, nes jau esam Švedijoje, čia kažkokia remonto kelio vyksta. Važiuojam link kelto į tą tolimesnį uostą, nes yra arčiau, bet visada važiuojam iš to tolimesnio, nes greičiau parplaukia į Lietuvą. Dar reikia užsukti parduotuvę, nusipirkti kokio maisto, nes Danijoje šiandien nedarbo diena, tėvo diena ir dar kažkokia diena yra ir nedirba nei viena parduotuvė. Mes jau kajutėj ir tradiciškai su nuotykiais. Visų pirma, mašiną liepia palikti pačiam dugne, apatiniam denyje, kur nėra lifto. Ir į 7. aukštą reikėjo užlipti laiptais, siaurais, su vaiku, su daiktais, žodžiu. Maža to, nėra lovytės vaikiškos. Nors mes prašėm, kad duotų vaikišką lovytę, nėra. Vyras bando prisiskambinti į registratūrą, aišku, čia niks nekelia, nes nieko nėra tam. Žodžiu, o tokioje siauroj lovai, čia kartu su tajum, nežinau kaip man bus. Na, aišku, vyras viršui miegos. Teks man miegoti ant va šitos jaučiu. Gerai, parodysiu, ką nusipirkom maisto pavalgyti. Tai čia tajui paėmiau kažkokių sniegštų, bandelės, sumuštinių įvairių, skonių, nes nelabai daugiau ką buvo pirkti. Kolos, čia jogurtas, Starbucks kava. Po to mėlynių kažkoks gėrimas. Tai radau tokių, pirmą kartą Danijoje, pavyzdžiui, nėra tokių jogurtų. Čia yra nuo 6 mėnesių tokių jogurtų, tai paėmiau pabandyti. Ir čia kažkokį pyragaitį nupirkau. Čia buvo 2 tokie padaryti, bet dabar žiūriu, vienas kažkaip liko, nesupratau, ar jis čia kažkaip susilamdė, ar kažkas jam nutiko. Bet, taip šiaip tiesiog skaniai atrodė. Va, vyras suorganizavo lovytę. Tokia mažutė, bet tai tiksa, prisuomė prie langų, kaip prie langų, prie staliuko. Tai va, turės tajus, kur miegoti šiandien. Pagaliau išvažiavom iš kelto. Kodėl sakau pagaliau? Todėl per anksti šiek tiek nuėjom į mašiną atsisėst. Ir kaip minėjau, mūsų automobilis buvo pačiam apatiniam denį. Ten buvo taip karštai įėjusi tą denį, o automobilį dar karščių. Ir aišku, kaip tai čia kondicionierius neveikia. Ir beveik apie valandą prasidėjom uždaroj mašinoj. Ir beveik, ta prasme, visas tas šiltas oras, būti tik tai šiltas oras. Tajus kiaurai šlapius. Dabar jau biškai atsigavo, žodžiu. Aš tai jau iš vis kalbėjimo dovaną praradau, su vyru net nešnekėjau, nes galvoju, arba aš nualpsiu, arba rimtai išlipsiu lauk iš mašinos, nes kaip tyčia dar taip ilgai laikė. Aišku, per anksti nuėjau, bet vis tiek. Žodžiu, grynas oras. Kiek čia Palangoje, Klaipėdoje dabar yra 18 rodom. Žodžiu, dabar žadėjom važiuoti nes vyro visada pagrindinė tradicija grįžus į Lietuvą, tai yra nuvažiuoti į London Grill ar Grill London, aš vis maišau tos pavadinimus. Bet sako, nevažiuojam, važiuojam kur ramiau, tai važiuojam keliu į tokią karčiamą kavinę yra. Ką tik pavalgėm, žodžiu, labai neskanu. Ten naminė gera jų, tai buvo skani. Dabar atvažiavome į plovyklą. Gaila, kažkaip labai nuvylė ta karčiama, nes kiek esam buvę, atrodo visada skanu, porcijos būdavo didelės. Dabar kažkaip taip cepelinas sudžiūvęs, toks kietas. Vyro bulvis sugalvojo idėją, kaip padaryti, jeigu kažkas nesuvalgė vakar bulvių, jas tiesiog kitą dieną pakept aliejų, tiesiog tokios aliejų buvo keptos.
Pačios ten sudžiuvusios irgi, labai neskanu. Šaltibaršiai sakė tokie, pusėtini. Kepsnys ten, kur vyras valgė, irgi sakė nesąmonė. Mes jau gimtin tėviški. Žodžiu, sėdim lauke, vyras daiktus krauna iš mašinos ir pajungiam žoliapjovę, nes vyras tėvams nupirko žoliapjovę, tą robotuką. Tai čia labai trumpai papjovė žolę, bet čia taip lyg būtų ateiviai atskridę. Aš kažkokiais zigzagais išvažinėjo. Tai jis jau apvažinėja teritoriją. Aš taisuosi kavos. Uošvių nėra, yra išvykę į Juodkalniją, bet šiandien grįžta. Tai reikia apsitarnauti patiems. Nemoku su juo padaryti tos kavos putą, tai gersiu juodą. Norėk tai visas spintelės pratikrinti. Iškart tik įsadinau šitą, per visas spintelės lakstą. Bandau gerti kavą be pieno. Blemba senai iš tikrųjų be gėrio. Aš šiaip nesu mėgėja kavos, aš geriu pieną kavos skonio. Tai čia tokia grinai labai stipri. Iš tų kavos aparatų gal stipresnė gaunasi. Bet vien tas kvapas jau kai įkvėpiu iš karto atbaido, net nesinori gerti. Bet vieną gurkšnį gurkštelėjau, antram reikia susikaupti, nes tikrai, nežinau, tie kavos mėgėjai, kavomanai, tai manęs nesupras. Stebiu, kaip mūsų robotas siurblys namus tvarko. Gerai, kad turi tą vadinamą kamerą. Realiai, esam Lietuvoje ir matau, kas pas mus Danijoje namuose vyksta. Aišku, galima matyti, kur jau išplovė grindis, išsiurbė, tie visi balti dryžiai, tai jau ten jis pravažiavo, dar kol kas darbuojasi. Rodo, kiek veikia, 3 minutės, 31 kvadratą išplovė. Esu nustačiusi dabar kas antrą dieną, kad plautų, tai jis pasijungia tuo laiku, kur nustatytas, tom dienom, tai labai gerai. Nes sūnus, kol namuose vienas pats, tai tik neprišniurkš. Vakar atvykom į kaimą pas mano tėvų, jau grinai mano tėviški. Ir šiandien atėjom su tajuku pasisupti. Ir atėjom prie mūsų, mano senosios pirmosios mokyklos. Ir labai norėjau parodyti vieną dalyką. Šitos eglės, milžinės, nežinau, kokio čia aukščių, 5 aukščių. Kai aš ėjau į šią mokyklą, jos buvo tokio aukščio kaip šita gyvatvorė, gal dar net mažesnis. Nes mes per pertrauką, per tas eglutės šokinėdavom, kadangi nebuvo aukštos. Bet dabar kokio dydžio eglės užaugo. Ir taip tiesiog kažkaip susimaščiau dabar žiūrėdama į tas eglės, kaip greitai bėga laikas. Tiesiog atrodo, tu vakar gimėjai, vakar baigiai mokyklą, vaikai gimė ir taip toliau. Dabar, kai pamatai tokius realius įrodymus, kiek jau yra daug laiko praėję, tai tiesiog rimtai supranti, kaip tu net nepastebi, kaip tu kiekvieną dieną vis tampi vyresnis, senesnis ir atrodo, čia aš dar jaunas, čia man dar viskas prieš akis ir taip, kažkaip, nežinau, keistai iš tikrųjų. Nes šitas medis tikrai užaugo ne per metus, ne per 2 ir ne per 3. Kai pasižiūri tokį medį, galvoju, tikrai senai baigiau. Tikrai daug metų praėjo, tai, nežinau, kažkaip taip šiandien pagalvojau, pamačius šitos medžius, galvoju, reikia pakalbėti tiesiog. Nieko kitaip ir nepadarysi. Eina laikas visiems vienodai, tik visi skirtingai jį išnaudojam.